159 tapo labai sėkmingu modeliu. Jau 2006 metais šis modelis užėmė aukštą trečią poziciją 2006 Europos metų automobilių konkurse. Tačiau iš tiesų italai svajojo stipriau konkuruoti su vokiška trijule, tai yra su Audi A4, trečios serijos BMW bei C klasės Mercedes-Benz. Tačiau italai įlipo ne į tą vagoną. Jie pasirinko netinkamas medžiagas ir dėl to negalėjo stipriai konkuruoti su vokiškais varžovais. Atidarę šio automobilio duris, matome, kad net ir durų apmušimai yra labai gražiai išbaigti. O štai šios piktos sėdynės lyg kviečia atsisėsti ir kuo greičiau susidaryti kažkokį pirmąjį įspūdį. Iš kart atsisėdus į šį automobilį, jums prieš akis yra malonus vairas, sportiškas vairas, jį galite aišku ir prisitraukti arčiau. Už vairo yra tik du ciferblatai, tai yra greičio ir apsukų rodmenys. Benzino lygį, aušinimo skysčio temperatūrą bei alyvos temperatūrą gamintojas atvaizdavo štai šioje vietoje, jinai yra truputį pasukta į vairuotoją ir visa tai sudaro įspūdį, kad sėdite sportiško automobilio kokpite. Pakalbėkime apie medžiagas. Šis automobilis su vokiška trijule negali konkuruoti būtent dėl viduje panaudotų medžiagų. Jos nors ir yra minkštos, va, štai čia yra tikrai, tikrai minkšta medžiaga, tačiau nėra tokios kokybiškos kaip Audi, BMW ar Mercedes-Benz automobiliuose. Kitas svarbus dalykas yra ergonomika. Pavyzdžiui, visi mygtukai spaudžiasi taip truputį pigiai. Štai šie mygtukai ant vairo, jie tikrai spaudžiasi ne taip maloniai kaip kituose automobiliuose. Alfa Romeo 159 tikrai nėra pats praktiškiausias tokio dydžio automobilis. Štai pavyzdžiui, piniginę galbūt norėsite pasidėti štai čia, tačiau reikės arba panaudoti jėgą, arba paprasčiausiai paspaudus akceleratoriui jinai iškris iš tos vietos. Jeigu norite pasidėti savo mobilų telefoną, tai vienintelė jam skirta vieta yra štai čia po porankiu. Čia netilps joks vandens buteliukas, tačiau vandens buteliukas tilps viename puodelių laikiklyje. Šiaip tai turėtų vadintis vandens buteliuko laikikliu, nes puodelių čia sutalpinti neįmanoma. Štai ši daiktadėžė yra maža, čia įmanoma sutalpinti vandens buteliuką, tačiau tik tiek. O durų kišenės yra per mažas, kad pastatyti bent vieną tokį buteliuką. Pasižiūrėsime, kiek vietos yra šio automobilio gale. Vietos iš tikrųjų nėra labai daug. Kojas aš galiu pasidėti net ir nuleidę sėdynę. Štai čia yra nustatyta padėtis vidutinio augio vairuotojui, tačiau keliams man jau po truputį trūksta vietos. Taip pat jeigu būčiau truputį aukštesnis negu 1,80 m, mano galva remtųsi į stogą. Kitas įdomus dalykas yra šio automobilio langai. Atsidaroma juos iki pat apačios. Ir štai jau norisi prisiminti, kas yra klaustrofobija. Čia iš tikrųjų yra prastas matomumas ir kadangi langai atsidaro tik iki šitos vietos, tai gali nepatikti jūsų vaikams. Kitas dalykas, turime patogų porankį. Jis minkštas, taip pat turi daiktadėžę viduje, čia tilptų turbūt ir normalaus dydžio iPad'as. Ir galite įsidėti slides, jas per čia iškišti ir važiuoti savo keturiese slidinėti. Alfa Romeo 159 universalo bagažinė yra pakankamai talpi, gili. Nulenkus sėdynes gauname šiokį tokį laiptelį, tačiau jis yra padengtas medžiaga, todėl nebus problemų įstumti sunkesnius lagaminus. Visgi problemų bus norint tuos lagaminus paskiau iškelti iš vidaus, nes yra milžiniškas lenkstukas. Reikės įtempti visus raumenis, tą sunkų lagaminą kilstelti ir ištraukti. Alfa Romeo 159 yra tikra uoga pilkose miestų gatvėse, tačiau šis automobilis gali neįtikti patiems racionaliausiams pirkėjams. Visgi, jeigu automobilis jums yra daugiau negu transporto priemonė, o pavyzdžiui ir gyvenimo būdas, būtinai apžiūrėkite šį modelį. Šiam pristatome 3-2 benzininį variklį, kuris yra pats galingiausias realiai iš šio modelio. Šitie varikliai turi išties mažai problemų, bet daugiausiai turėtų problemų 2-4 dizeliniai varikliai. Su jais susidurima yra dar dažniau, ypač dėl to, kad jų tepalo spaudimas krenta ir dėl diržinių pavarų. Diržinės pavaros įtempimas. Pastovi jų įtempėjai sugenda, lūšta tiesiog, nes labai pagaminta iš labai plonų senelių aliumininių. Tai visos įtempimo dalis. Dar kas sekantis dalykas, tai būtų dizeliniuose varikliuose kuro sistema.
paėmus visą Alfa Romeo elektroniką, jos yra, kaip sakoma, vos ne vienkartinės, kokius 100 tūkstančių arba gauna drėgmės ir iš karto prasėjo gedimai. Pradant nuo spinelių valdymo, nuo klimatronikos valdymo ir, aišku, žibintų, jeigu yra ksenoniniai žibintai. Reiktų ir gerai pagalvoti apie jas prieš jas perkant dėl pakabos. Iš ties pakabos dalis yra labai brangios ir labai trapios. Kažkur maždaug kas 500 tūkstančių tikrai reikia užsukti servizą ir keisti maždaug didžiąją dalį pakabos dalių. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, būtinai užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite.